Trumpai. Taigi šį rytą turėjau susitikti su draugeliu Monmartre 9:30. Aš pabudau 9:30. Po galais susimečiau vakarykštę maikę, vakarykštės kojines, vakarykštės kelnes, atėjau į virtuvę, o ten nieko neliko. Po galais. Lekiu į vonę, pasiimu dantų šepetuką, pasižiūriu, neturiu laiko. Įsimečiau burną kramtomą gumą, išbėgau į metro. Traukinys jau nuvažiavęs. Išbėgau iš metro. Po galais. Prie išėjimo buvo grupė agitatorių. Vienas į mane kreipėsi. Ei, ponė. Po galais, jis kalbėjo apie Graikijos ekonominę krizę, kuri neturi nieko bendro su šeima. Jūs suprantate? Aš nieko nesupratau, ką jis man pasakojo. Taip, suprantu. Tada jis ištraukė peticiją. Tad pasirašykite peticiją. Čia pasirašykite. Pasirašiau. Aš juk ne graikas. Labai jums ačiū, ponė. Geros dienos. O tada visiškai vėlavau. Aš atvykau 10 į Monmartrą. Draugelis jau buvo įėjęs. Atlėkiau kūlverčius, bet mišios jau buvo prasidėjusios. Trumpai tariant, aš esu katalikas ir sekmadieniais atvykstu laiku į mišias.